Vakar senelis išlasdavojo, kad nepasipuošę atvarėm. Tai va. Marškinukai, kažkoks nestiliovas, gal karštis. Nustebinsim. O! O! Tai? Tai? Nemato. O! O! Nu ką? Stilius! Stilius! Kalėdinis stilius. Su senelis atsisveikinta. Dabar prasideda smagioji dalis. O, lyja. Gal ir netokia smagi. Sveiki, gyvi. Sveikas. Nemokas jūs išneškinti. O kas rusiškai šnek? Tik tais rusiškai? Nu jo, nelabai. A, okei. Domiai. Tai nežinau, tas 7 eurai, tai jisai paketas 2,5 valandos? Kaip tu sakėjai? Antra kalėdų diena. Jo. Rokas sako, davai varom baseiną. Sakau, davai. Nes šiandien taip noriu miego. Žiauri, išgėjau 3 kavos. Bet dar taip daužo galvą. Tai pirtelė, baseiniukas. Viskas kaip priklauso. Tuščias baseinas. Jo, visas mūsų bus. Ai, ne, tenais wakeboardingą daro, tai tik tai 3 juostos mums. O ten su ta... Su ta lenta, ne? Su lenta varinė, va, matai, patogu. Praeitą savaitę žmogus nuskendo? Ar už praeitą? Su tuo bordu? Ne, ne. Šiaip nuskendo? Jo, nėra. Nėra ir nuskendo. Eik tu. Tai gal galva kalė kur nors? Nežinau. Skaičiau, kad nėra ir ta prasme viskas. Pradėjo po to plūduriuoti. Žiauru. Bandė gaivinti, bet neišėjo. Taip. Tai čia prieš porą savaičių. Dabar neatsimenu, ar praeitą ar už praeitą savaitę. Kaip nors, gal išgyvensim. Aš irgi jau kritau. Koja kaliau. Žinai, nuo dviračio nulipau, pamiršau kai vaikščiot. Ne, mačiau, kad tai kaip gyvino. Kaip gyvino, ne? Po to žiūrėjau, žinojau, kad nu nuskendo. Eina sam. Ir jaučiu nekoks vaizdelis, kai žiūri, kai gyvina žmogų. Ja. Bando išplėžti gyvybę. Jo, permaininga čia šiandiena. Iš smokingėlių į plavkutės. Varom pasipliškiant. Jo, sako, nedaug žmonių. Tai čia tai visą laiką daug būna, bet kaukai nedaug. Bet džiakuzi visi užimti. Visi mirksta visą laiką. Dar plus kalėdos. O norėt per tokį orą? Nu jo, tiesa, jo. Rokas bėgioja po... Bėgioja, sakiau. Rokas plaukia po kilometrą, o aš praplaukiu gal kokius 300 metrų ir jau jaučiu krūvę gavau, užtenka organizmui. Viskas po truputį, nes... Nors plaukimas apskritai, kad toks fizinis krūvis vandenyje yra žiauriai gerai. Nes kūnas negauna statinio krūvio ir nėra niekaip traumuojami jokie sąnariai, slanksteliai. Tai tas labai gerai, realiai turbūt man reikėtų gal net pagalvoti apie abonentą, pasimti čia nais ir tiesiog treniruotis, plaukti, atstatyti savo visą organizmą, raumenyną. Būtų labai gera įžanga prieš sporto salę, nes sporto salė jau vėl kitas krūvis ir gali įsivažiuoti, man tapti truputį sunkoka. Sakau, dabar va 300 metrų praplaukiau ir toksai, o jau reikia, ta prasme, jau užtenka. 300 metrų tai čianais 6 suplaukimai, nes tenais skirstuti yra olimpinis baseinas, kuris yra 50 metrų. Tai. Nors mano asmeniškai paties rekordas yra 3 km 300 metrų nuplaukta vienu kartu. Tai čia buvo gal prieš kokius
tris met... Jo, prieš tris metus aš praplaukiau Kaune lampėdžių karjerą, neskersėjau aš iki šilgai. Tai toks va, mano vienas iš plaukimo rekordų. Žinoma, norėtųsi ateiti ilgesnius atstumus paplaukėti. Bye bye. Maudėm, užkandom, ir čia taip staigiai gavosi, kad dar pakvietė šaiką senoji mane truputį į kubilą, tai atvažiavo pasimti, bus įdomu susimatyti. Su visa klasė šaika, nes realiai mano draugai tai pagrindė, visi yra iš mokyklos, nuo mokyklos laikų, gerai viską pasiėmiau, kompo turiu, kameras turiu. Nes nežinau, kiek truks, gal iki ryto truks ir ryte tada sumontuočiau vlogą, nuo žodžio. Tai dabar viskas pas mane kupriniai, visada ir visur. Tiesiog just in case. Na, šventėm. Sveikutė, su šventėm. Paužiukas yra. Ho, ho, ho. Žodžiu, visi rengės. Jau aš kaip triusikom. Jau aš? Ne, jau su triusikom. Jau aš normaliai. Normaliai. Ja, patinka normaliai. Kubiliukas užkaistas. Šiandien daugiau laiko praleido vandenį negu ne vandenį. Nu, mes tai iš viso dviejose kubiluose būsim šiandien. Jūs kaip vandenį? Ja. Telpa 6 žmonės, bet mūsų 8, ne? 8. 8. Nu, tai gerai, aš vienu vietu užsiems, sorry. Bleba. Aš jau čia žinok. Vienas kareivis, kitas futbolistas ir kitas programeris. Žodžiu. Ir kitas influenceris, ne, ne, nemėgstu šitą žodžio. Vlogeris, vlogeris. Spraitukų entuziastas. Aurimas Stonkus Valujevičius. Stonkus Ne, nelygi mane su Stonkum. Klausiau Deivio, ar tu, pavyzdžiui, gali vloginti kariuomenį? Ne, sako, jokių filmavimų. Bet sako, nusifotkinti tvarkingai gali kariuomenį. Ne, tai gali, gali, bet negali nei tenai objektų kažkokį parodymus. Ne, tai logiška. Auris kiekvieną dieną kariuomenį vlogus kelia. Aš sakau, Deivio, gerai, aš galėčiau varyti kariuomenę, bet ta prasme, aš norėčiau vloginti everyday. Tuos sakinius turėtų, žinai, kur filmuoja? Ką? Tuos sakinius turėtų, kur filmuoja. Ai, Google Glasses? Jo, Google Glasses tada. Čia man reikia, o čia aš nemot... Jo nebėra? Jo, atstatydina. Jo? Nu, nes nepasisekęs produktas. Ai, tu, nes gal brangiai? Jo, jis brangus buvo, ten apie 5, dabar dviejus, nu, 5-400 kažkas tokio. Nu, tai gal... Bet Google Glass'e, ta prasme, visiems civiliams buvo galima nusipirkti, ne? Nebuvo ten kažkoks... Jo, jo, jo. Bet tiesiog neprilipo technologija, populiacija, nu, atstatyti. Gal kažkada bus kažkas panašaus. Po pornografiniam, gal industrijai gal? Ne, tai maišai Google Glass'e su tuo... Jau tikrų virtualios realybės. Jo. Google Glass'as tai augmentuota realybė. Tai tu matai, ką matai realybėje, bet matai dar visokios. Bet tai vis tiek filmuoja, kelia man rodos. Bet tai gerai, ką tu, ką, kokie ne. Privalumai buvo Google Glass'o, ką tu galėdai su jais padaryti? Tai tą patį, ką su telefonu, tik tai per akinius matai. Per akinius, o valdymas be rankų? Su rankom valdai vis tiek? Man neįčiau. Taip, man atrodo. Jo, taip. Judesiais. Ai, tipo, taip kaip slaidas kažkoks. Man atrodo, buvo jau tikliai tenais. Aš dabar nežinau. Bliamba, geras. Geras, geras. Tik tai sakau, neprilipo. Atnešk spraituką. Jeigu turite Google Glass'ų, lauksiu siuntinio. Nenaudojimu. Jo, nenaudojimu. Jis šitą sakė. Trim draugam, trys spraitai. Spraito reklamą. Ačiū. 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 Nu, jeigu spraitas pinigų neduos kitai kelionį, tai... Bus gėda, bus gėda. Gersim Pepsi. Nu ką, pasimaudėm, pažaidėm Lietuvą, laikas grįžti į Kalniečius. Čia bambino. Trečia nakties. Vis miega. Aš ir varau miegot. Iki.